žiūrėti, gali rodyti, aiškiau bus, nes va čia va taip, mūsų juosta, ir tada papildoma, kai atsiranda, va jau dar reikiuojasi. Čia žvilgtelėjus, kad bus dviratininkas padėktų, va, puikiai. Pirmas išvažiavimas. Dar kartą parodai, kad visiems aišku būtų visiems. Va, super. Sankryžoj suksime į kairę. Priešų nėra. Puiku, o puiku. Ir vėl į kairę suksime. Stebim. Ir šviesoforas, suksime į kairę ir po to vėl žiedų dar kartą link rotušės. Tai padarysim tą variantą, kad ten nekirsti linijos ištisinės. O čia labai perėja, nesimato. Nesimato. Tai kaip stovi mašinos ir nesimato. Čia žiauriai pirmą pavarą. Ir jau nieks neateina, tie išlipo mūsų pagrindinis. Va, puikiai šitą. O, tikrai, o, super, spėjimai. Tai va, tik tai ten važiuodami, tarytum ant tilto važiuoji ir paskiau tik tai pasuki jau iš karto tą dešinesnę juostelę. Ne į kairesnę, bet į dešinesnę. O čia mums turėtų duoti kelią, viskas atrodo duoda, jie tikrai šitą žinos. Mokinys parodė, mokytojas. Va dabar gali rodyti kairį. Ten tik pažiūrėsi, kad nebūtų laukiančių, kad tau būtų įvažiavimas. Ir čia jie duoda kelią ir tada mes tegu dega, va iš karto važiuojam dar. Važiuojam dar kartą rodyk. Va iš šitą juostelę. Ir duot kelią. Pirma ir varom. Rodom dešinę ir išvažiuojam. Dar kartelį. O, super. Nu va, taip galima. Čia dabar nieko nepažeidė. Ir vilkas sotus, ir vairuotojai sveiki. Ir regitrė soti, ir vairuotojai. Tegu jie pasisotina iš kitų klaidų. Nu, bet jie dėl saugumo. Iš tikrųjų, tai šiandien, kai pagalvoji, žinai, nėra ką pykt, nes mažiausia avarija vis tiek ten 100 arba 1000 kainuoja. Tai dar kartelį į kairę, nes ten paskiau rotušėje apribotas, paskiau, man atrodo, čia tai tik autobusam apribota, bet suksim į kairę. O, taip, puikiai, priešų nėra, lenkiančių neturėtų būti. Ir vėl mes į kairę. Šeiminėlė. Neina šeiminėlė, eina pasivaikščiot. Čia ir tų užsieniečių daug vaikščioja, tai jie, žinai, irgi su fotoaparatais eina, kartais per įstrižai, per sankryžą. Nu, va, puikiai. Tas toli čia nėra, priešų nėra. Puikiai.
šviesoforas į kairę ir važiuosim per tiltą. Žiede. Antras išvažiavimas bus. Pėsčiųjų nėra. Puikiai. O kelis kart pravažiavus, tai nėra taip sunku, žinai, bet naujai tai sunku. Ir tas posūkis čia toks biškiai užsilaužia ant galo, ar ne? Antra juosta važiuojant ant tilto, kartais būna ten galai įsikišę ir bus blokuoti. Tai irgi tikėkis, arba ant tilto būna eilė didesnė. Tai ten tada prieš tą sankirtą tektų palaukti, kad neužblokuoti iš Jonavos gatvės važiuojantiems. Tai tą, kai tikiesi, tai iš anksto pasižiūri ir tada pamatai, laiku viską padarai. O kai nesitiki, tai tada būna per vėlu. Tada su baltais chalatais stengiasi daryti, ką gali, bet jie ne viską gali su baltais chalatais. Pabanėt čia tų kamščių vakare, rodom išvažiavimą. Super. Ir dabar vėl į dešinę važiuosim, tai rodom, kada linija baigėsi, nieks tas nelenda gerai.